Taigi, šį kartą jums pristatysime palaidinę. Ji labai graži. Taip, išpakuosime tada, kad parodyti, kaip ji atrodo. Taip, priekis jos toks. O nugara, čia yra visas grožis. Nugaroje. Nežinau, čia jums matosi, gal taip ant šono, aš jums parodysiu tą raštą visą. Toks. Paskui sudėtis maikutės. Štai. A, jį yra tampoma, priekyje yra guma ir šonuose, kad būtų šitie suraukimai. Susidomėjote šį bliskutę? Galime užsakyti. Tiesiog parašykite mums žinutę Facebook'e nuo A iki Ž. Mes jūsų laukim.